36 procentų pataikymų. Nenostabu, kad labai daug atkovotų kamuolių. Žemojus Mineikis, 3 taškai ir pražanga. 5 sekundės užbaigti atakai turi Neptūnas. Mineikis. Akrobatinį. Mineikis. Na, štai toks yra Nojaus Mineikio metimas. Kai sulaukė progos. Jis prieš Birutą. Mineikis. Jeigu yra proga, Nojus mes antrasis jo. Mineikis prieš Jasaitį. Progos išmesti kamuolio link krepšio nebuvo. Stankevičius taip pat užspaustas. Mineikis paskutinę sekundę. 3 taškai. Antrasis Nojaus Mineikio tikslus tolimas metimas. Visus 5 taškus jis surinko būtent baudomis. Labai geras perdavimas Mineikiui. Dovydas Romačenko surinko 7. Osvaldas Mačernis, Šilalės Lūšiai per Rietave. Jis nepalieka 5. Jo atkovotas kamuolys. Mineikis prieš Kymantą. Dar ir Lučinskas atėjo į pagalbą. Žalgirio dubleriai 20 taškų skirtumų dabar jau yra priekyje prieš Mažeikius. 60-40. Nojus Mineikis. Na, daug. Šoka aukščiau už varžovus. Papildomų sekundžių sulaukė šeimininkai. Per mačią. Komandai. Bus pasiektas 4. Pralaimėjimas iš eilės. Aišku, klausimas, kokius skirtumų Mineikis. 3 taškai. 3. Nojaus pataikytas tolimas.
Vai, vai, vai.